Šiandieninį pasidalinimą Dievo žodžiu ir savo pastebėjimais pradėsiu nuo istorijos. Istorijos apie situaciją pas šiuolaikinę situaciją pas direktorių. Taigi skaitau. Perspektyvioje sėkmingoje įmonėje antrojo direktoriaus po generalinio pagal rangą kabinete vyksta svarbus pasitarimas posėdis. Direktorius susirūpinusiu, bet ryštingu veidu aiškina savo darbuotojams apie ateitį ir laukiančius sunkius iššūkius visiems, o ypač artimiausiems darbuotojams. Staiga atsidaro posėdžių kabineto duris ir įeina moteris apie 55-60 metų amžiaus. Ji trypčioja prie durų ir kažką atsiprašinėdama su pagarba kreipiasi į direktorių. Pastarasis truputį pasimetęs dėl tokio netikėto įsiterpimo nelabai susigaudo ir dėl atstumo nesupranta, ko moteris prašo. Todėl jis paklausė moters, ko ji nori. Tuomet moteris priejusi arčiau, jau garsiau paprašo. Gerbiamasis, prašau mano du sūnus pakelti pareigose, nes girdėjau, jog bus didelė įmonės pertvarka. Ir jie, kaip ištikimi, labai stropus darbuotojai, nusipelnė nors kartą būti šalia jūsų, kaip direktoriaus. Moteriai dar kalbant, du ištikimiausi iš darbuotojų atsistoja prieina prie motinos. Direktorius atidžiai pažiūrėjęs į darbuotojus sako, nežinote, ko prašote. Ateinantis laikai labai sunkus, atsakomybės didelės, argi jūs tikrai galvojate, kad visą tai galėsite pakelti? Abu darbuotojai labai ryštingai, be abejonių savimi, atsakė, galėsime. Tuomet direktorius šiek tiek pagalvojęs tarė, na taip, jums teks priimti tas atsakomybės, bet pažadėti jums abiems pozicijų šalia manęs aš negaliu, nes šitą valdžią turi tik pagrindinis generalinis direktorius. Išklausę viso pokalbio, kiti posėdėje dalyvavę darbuotojai, kolegos pradėjo piktintis savo dviejų kolegų įžūlumu. Tai tiek istorijos šiuolaikinės. Ir norėčiau paklausti, kaip galvojat, ko norėjo šie darbuotojai, ar galit pasakyti vienu žodžiu? Garbės, koda? Kaip? Pripažinimo. Didesnės algos, tai irgi kaip pripažinimas. Jo, iš tiesų, darbuotojai yra sakoma, kad jie iš tiesų buvo stropus, jie buvo ištikimi. Čia ne šiaip, kad atėjo bet kas ir pasakė, žinai ką, direktoriau, noriu sėdėti tavo, šalia tavęs ir būti tavo pavaduotojų vadovaut. Tai buvo žmonės, kurie tarsi nusipelnė ir visi aplink kolegos stebėjo, ir kaip čia tas baigsis dabar. Tik va tas toks momentas, kad mama įsiterpė, atėjo, tai nelabai smagu vyrui, kai ateina mama, ar ne? Jau paaugliui yra nesmagu, jeigu ateina mama į mokyklą aiškintis. O ką jau kalbėti apie suaugusius vyrus. Bet troškimas buvo toks didelis ir apie tai buvo matyt, kad namuose tiek daug kalbama, kad moteris neištvėrė ir galvoja, koks dar momentas gali būti geresnis. Būtent dabar, kai yra pertvarka, kai yra iš tiesų pozicijų ten dalinimas. Reiškia, čia yra šito istorijoje matoma, kad tiesiog žmonės atėjo ir norėjo pripažinimo. Dar kitų žodžių, tokių gal aiškesnių, mums daugiau naudojamų mūsų gyvenimų, jie norėjo vertinimo. Tai natūralaus, paprasto atrodo žmogui reikalingo vertinimo. Bet čia nebuvo šiaip sau
paprastas noras būti vertintiem. Lygiai tokia pat istorija, tik ne mūsų kontekste, ne darbovietėje, įvyko prieš 2000 metų. Aš manau, kad kai kurie jau daugmaž numano apie ką aš. Taigi paskaitysiu. Mato Evangelijoje, 20 skyriuje, 20 eilutė. Prasideda taip. Tada prie Jėzaus priejo Zebediejaus sūnų motina, kartu su savo sūnumis ir pagarbinusi jį ėmė kažko prašyti. Jis paklausė jos, ko nori, toje atsakė, leis, kad šitie abu mano sūnus tavo karalystėje sėdėtų vienas tavo dešinėje, o kitas kairėje. Jėzus atsakė, nežinote, ko prašote. Ar galite gerti taurę, kurią aš gersiu, ir būti krikštijami krikštų, kuriuos aš krikštijimas? Jis kalbėjo apie savo kančias ir mirtį. Bet jie nesuprato. Jie sako, galime. Tuomet jis tarė, mano taurė tiesa, gersite. Nes jie buvo visi nukankinti išskyrus Joną. Ir krikštų, kuriuo aš krikštijamas, būsite pakrikštyti. Bet vietą mano dešinėje ar kairėje ne aš duodu. Tai bus tiems, kuriems mano tėvo paruošta. Tai išgirdę kiti 10 mokinių supyko ant 2 brolių. Dabar noriu pasakyti, kad kontekstas yra kitoks, dalyviai yra kiti. Bet pati esmė žmogiškoji, jinai išlieka noras būti vertintų ir pripažintų. Bet čia yra šiek tiek daugiau negu noro būti vertintų, tai yra ir plus tokių pozicijos siekimo. Reiškia, pripažinimas yra lygus pozicijos siekimo, kad užteks man būti šitoj pozicijoje, atėjo laikas, aš turiu gauti ją aukštesnę. Taip įvertina žmonės. Dabar tos dvi istorijos rodo, kad laikai nesikeičia. Tiksliau, laikai keičiasi, nesikeičia žmonės. To, ko norėjo prieš 2000 metų, šiandien taip pat. Ir galiu pasakyti, kad nebereikalo viešpatė žodis, nebereikalo kalba situacija ne su kažkokiais tuo metu šiaip žmonėmis. Jis ypač pabrėžė šitą įvykį, kad tai yra tarp tikinčiųjų. Čia kalba eina, kad šitas įvykis vyko tarp tikinčiųjų ir tiesiogiai su mokytoju, su Jėzum. Tai iš tiesų rodo, kad žmogaus noras būti pripažintų yra labai stiprus. Dar ką aš galiu pasakyti šitos vietos, kad iš tiesų mes matom, kad Jėzus, jisai labai rimtai išklauso juos ir rimtai atsako. Jis tarsi, kalbasi su jais, tarsi dialogas, tas toksai yra pokalbis, bet jis nepasako, klausykit, žiūrėkit, kokios dvasios esate. Jis nepasako, kad mokiniai, reiškia, turi kažkokį demonišką, sakykime, troškimą. Tai rodo, kad Jėzus priima tą jų norą, išklauso tai yra, ir jisai kreipiasi kaip į žmonės. Tai vadinasi, pripažinimo troškimas yra žmogiškas dalykas. Šiandieną mokslas, psichologija, aš galvoju, taip pat ir seni mąstytojai, tie, kurie krikščionybės seni, reiškia tėvai, jie taip pat tą yra atradę, kad žmogui yra gyvybiškai svarbus pripažinimas, vertinimas. Reiškia, iš tiesų, tai vienas iš bazinių poreikių, kad žmogus gyventų tikslingai gyvenime. Tai nėra pasididžiavimas šituo atveju, apie kurį kalbu, bazinis vertinimo poreikis reikalingas nuo mažens.
Jeigu vaikas nebus vertinamas nuo mažens, atstumiamas ypač tėvų arba tų, kurie arčiausiai jį, jis užauks nepilnavertis ir per jį galės gyvenime ir važiuoti, ir vaikščioti, kas nori. Arba jis taip stipriai sužeis savo vidų, kad jis gyvenime darys be galo daug klaidų. Jis veršis ten, kur jam nereikia verštis, ir jisai sustos ten, kur jam reikėtų verštis. Reiškia, pats reiškinys, jis reikalingas žmogui, tai yra vertinimas ir pripažinimas kaip oras ir vanduo. Bet yra ribos. Tai po to aš truputį pratęsiu. Ta tema apie tą vertinimą ir pripažinimą, kokios yra, kokie pavojai. Tačiau noriu vėl grįžti į šitą situaciją. Kas yra labai svarbu dar, kad pats pripažinimas, kuris čia yra, noras pozicijos, kai tu kažką pasieki, kai tu įdedi jėgas, kai tu įdedi laiką, save, ir tu supranti, kad nu viskas, aš jau atrodo padariau viską, ką galėjau, aš stengiausi, man reikia kažko kito, man reikia įgaliojimo kažkokio, kad aš dar galėčiau kažką. Kitaip tariant, žmogus pradeda trokšti valdžios. Dabar aš šitą pamokslą sakau tikintiesiems būtent. Tai yra žmonėms, kurie priklauso Kristui arba nori būti priklausyti Kristui. Ir Viešpats duoda atsakymą, dar kartą pasikvietęs mokinius būtent šitoje situacijoje. Ką reikia daryti, jeigu tikinti žmogus nori valdžios? Pasakysiu tiesiai, valdžios. Nori pripažinimo, ne šiaip to bazinio, paprasto, bet nori, kad jį būtų dar daugiau pastebėtų, kad jam dar daugiau duotų, dar kažką. Atrodo, laukia ir vis nėra. Ir tada Kristus į tai labai rimtai žiūri. Jisai nesako, ui, jūs angių išperos, eikit su savo pamąstymais, demoniškai galvojat. Ne. Jisai žino, kad tai yra žmogui būdinga, kad jam to reikia, bet ne tokiu būdu. Ir čia įsideda kaip saugiklį, kad tikintysis neperdegtų ten, kur nereikia. Ir jis sako, mato 20 skyriuje, 25 eilučio, čia toliau skaitau, sako, o Jėzus pasikvietęs juos pas save tarė. Reiškia, dar vieną akcentą deda, jis ne šiaip praėjo šitą situaciją. Jisai sako, jūs žinote, kad pagonių valdovai jiems viešpatauja ir didėja juos valdo. Čia kalba apie valdžią. Bet tarp jūsų taip neturi būti. Kas iš jūsų nori būti didžiausias, te būna jūsų tarnas. Jis nesako, nebūkit. Nori būti, būk, bet tu turėsi užimti tikrai tarno poziciją. O kas nori būti pirmas tarp jūsų, te būnie net netarnas. Jūsų vergas. Ir kas nori būti pirmas tarp jūsų, tebūnie jūsų vergas. Ir sako, ir į žmogaus sūnus atėjo, ne kad jam tarnautų, bet pats tarnauti ir savo gyvybės atiduoti kaip išpirkos už daugelio. Taigi jis, Kristus, parodo pavyzdį tiem tikintiesiam, kurie nebeturi kantrybės ir sako, nu žinai, tarnauji, duodis, stengias, kaip nemato, kaip įstrigus arba įstrigęs toj pozicijoj, taip įstrigus. Tai čia Viešpats, jis nepaniekina, nepasako, nu, kad tai yra nešvarus ar kažkas tokio, sako, ne, tu ne taip žiūri. Tu ne taip žiūri. Jeigu, Dievas tėvas, jeigu dar tavęs per aplinkybės, per žmonės
nekeliai kažkokią poziciją, jeigu jis nesudaro tau tokių galimybių, nepastebi tavęs, gal kaip nu, tu įsivaizduoji, reiškia, tau to ir nereikia. Kas yra svarbiausia Dievui, tai yra mūsų siela, mūsų vidinis širdies stovis. Ir kartais jis nepadaro kai ko gyvenime vien tam, kad apsaugotų mus nuo to, kas gali ateiti mūsų gyvenimą, jeigu jis pastatys tam tikrą poziciją tave. Mes nežinom labai daug dalykų, iš tikrųjų labai. Ir tik danguje mes sužinosim, kodėl tam tikri dalykai vyko, o kodėl tam tikri dalykai nevyko. Taigi iš tiesų Viešpats parodo kryptį, parodo siekį, sako, žiūrėk, jeigu tu tikrai nori dar daugiau, tu tada vadinasi dar daugiau tarnauk. Tarnauk tada, daryk, bet atlygio gali būti, kad tu nesulauksi čia. Dabar Evangelija, dar tik tai noriu pasakyti, kad iš tikrųjų labai svarbu, kad pripažinimo troškimas žmogaus viduje yra toks stiprus reiškinys, kad netgi iškreipia realybę. Tai galima matyti iš konteksto, kame įvyko va šitas visas pokalbis. Čia, kur aš skaityti pradėjau, mato 20-20 eilutę, ar ne, tada prie Jėzaus priejo Zebidėjaus sūnų motiną ir taip toliau, taip toliau. Bet kada tai vyko? Žiūrėkit, keistoj situacijai, paaiškysiu, kodėl keistoj. 17 eilutėj, prieš tą įvykį, kur rašoma, sako, išvykdamas į Jeruzalę, Jėzus pasiėmė skyrium 12 mokinių ir kelyje kalbėjo. Štai einame į Jeruzalę ir žmogaus sūnus bus išduotas aukštiesiams kunigams bei rašto žinovėms. Jie nuteis jį mirti, atiduos pagonėms tyčiotis, nuplakti ir nukryžiuoti ir trečią dieną jis prisikels. Tada prieina prie Jėzaus Zebedėjaus sūnus, sūnų motina ir prašo va viso to. Iš vis nei tema. Atrodo, palauk, Jėzus tokį svarbų dalyką kalba. Čia tas bus, čia taip jums, čia ruošia mokinius. Bet šitie trys kažkur užsifiksavę, įstrigė. Jie net negirdė, apie ką Jėzus kalba. Jie ištisai turi savyje tą didelį vidinį jausmą, kad reikia prašyti vat, pozicijos. Jie nu, net visiškai nesuvokė, kame yra, kokiam laikė. Kodėl jie nesuvokė? Nes jie yra įstrigę savo noruose, savo pripažinimo troškime. Žmogus, dabar kalbu tik apie tikinčiuosius. Tai yra būdinga iš tikrųjų visiems žmonėms, bet kalbėsiu tik apsiribosiu, nes čia gali tada kalbėti valandas. Bet apsiribosiu tik tai, kas yra Kristui svarbiausia šiandien, tai yra jo bažnyčia. Jisai rodo, kad jeigu tu įstriksi tame savo norė, siekyje, svajonėje, pripažinimo, vertinimo, tu nematysi ir negalėsi realiai vertinti pačios situacijos. Nei kur tu esi, nei su kuo tu esi, nei apie ką kalbama. Tu vis iššoksi iš konteksto. Tame yra problema, kad žmogus taip susikoncentruoja į savo tikslą, kad jis nebemato nieko aplink. Tai yra labai pavojinga pozicija. Jis tiesiog neteisingai pradeda vertinti save ir kitus. Tiesiog iš vis neadekvačiai. Taigi, iš tiesų, tie du pavyzdžiai, kuriuos aš paskaičiau, dvi istorijos, ar ne vieną iš šių laikų, kitą iš rašto, rodo, kad žmonės nesikeičia per 2000 metų. Ne, esminiai tie baziniai poreikiai, jie nesikeičia. Ir iš to kilusios klaidos taip pat nesikeičia. Gal šiek tiek yra keista mums, bet
Ne senoviai gyvenantiems žmonėms buvo keista, kad tokias klaidas daro tikintis. Pas mums šiek tiek yra tokie, buvo dabar gal išeinam, išaugam, toks įsitikinimas, kad jeigu įtikėjai, vos negaunės absoliučiai visiškai su kitu charakteriu, kitoks žmogus, aišku, mes sakom įtikėjai, viešpats tave keičia, pakeitė dvasinę prasme, bet kai praeina visas tas susižavėjimo momentas Kristum, tas toksai entuziazmas, praeina metai du ar ne, ir vis tiek, nu, tas tavo charakteris toks yra, kaip jis yra. Tie, nu, jeigu, sakykime, moksliškai, asmenybės bruožai, jie yra tokie, kokie yra. Ir tu sakai, oho, žiūrėk, pradžioj tai kokia buvo, arba koks geras buvo, buvo pagerėjus. O dabar, žiūrėk, sugrįžta vėl su savo visokiais įdomybėm visokiom. Bet tai yra natūralu, nes mes žmonės. Mes iš tos pirminės meilės, iš to susižavėjimo mes visada būnam geresni, ar ne? Tie, kurie turit antras pusės, kurie turi mylimuosius, ar ne, ar draugaujat mylimasis, nu jūs žinot, kokie nuostabus pukuoti gali tapti. Švelnus, nebesikandžiuojat, nebeižeidinėjat vienas kitą, ar ne? Ta prasme, tas pirmas žavesys, bet praeina keli metai ir taip vis taip, kaip sakant, vis sako, ole, matai, jinai arba jisai toks nebuvo prieš tai. Nu, aišku, jis visas minkštas ir pukuotas, arba jinai buvo ten, nes, nu, buvo įsimylėjimo toj fazai. Taip pat ir su Kristumi. Iš pradžio, kai mes įtikim ten, oi, kiek padarysiu viešpatė dėl tavęs, ten tikrai daug padaro ir negali čia, nu, nesišaipau, iš tikrųjų taip. Bet ateina tas gyvenimas ir tu pamatai, oi, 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 oi. Iš pradžio, aišku, kitus matai. Paskui jau tik save, gal kas nors bakstelėjai, sako, o tu, kuo aš, kaip tu drįsti, vienu žodžiu. Mes žinom, kaip gyvenime iš tikrųjų tikinčiųjų būna, ar ne? Esmė ta nelabai tokia smagi, nu, kaip pasakyti, nesmagus toks priminimas, kad nors mes įtikim, bet mes išliekam nu, su savo netobulumais. Ir su tais netobulumais mums vis tiek reikės gyventi. Todėl Kristaus bažnyčioje yra daug netobulųjų, ar ne? Ir dar jiems reikia kartu sutarti, ir dar reikia, kaip sakant, tinkamai pagal viešpatį. Žinot, esu pastebėjus tokį reiškinį, kad kuo toliau, tuo daugiau Kristaus va tie tokie, mums atrodo radikalūs pasakymai, ai, tu nori to, nu tai dabar va čia dat patarnauk, va čia tą padaryk, o čia turi nusileisti. Ką, netgi man, kai taip elgis, ir čia turi nieką atgal blogą nepasakyti. Mums vis toliau jie atrodo keistesni, nes pasaulis eina, netikintis pasaulis eina visai kita kryptim, visiškai kita. Todėl mums kai kurios eilutės gali atrodyti kaip tokias pakankamai radikalius. Ir sako, nu taip gražiausiai, tai ką man dabar čia taip daryti ar taip. Pasakysiu taip, kad Dievo dvasia, šventoji dvasia, jinai yra ten, kuri laukiama, kur yra gerbiama ir kur ji nestumdoma. Reiškia, ji pati kaip galybių dvasia, kaip Dievas, ji ateina ten, kur ją priima, bet ji nekonkuruoja ir neprašo dar valdžios. Nu, aišku, tai yra Dievas, bet ji nekonkuruoja ir ji moko savuosius. Sako, ne, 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 nesistumdykit, jums nereikia to. Sako, aš ateinu ten, kur mane priima ir tu eik, kur priima, kur tave vertina. Nesako, bet jeigu tu matai, kad tau atrodo, kad oi, čia mane per mažai vertina. Reiškia, tavo mąstymas, tavo supratimas jau yra iškreiptas. Ir tu nebeteisingai matai nei aplinką, nei save, nei kitus.
taip kaip mokiniai. Tu neišgirsi Dievos kalbant tau, jeigu turėsi labai stiprų troškimą, kad tave pripažintų. Visiškai tu išsikreipi realybę. Tu nebevertinsi tinkamai Dievo šviesoje nei tų, kurie šalia, nei savęs. Tai yra iš tiesų didelis pavojus. Ir tas pavojus, kai buvo 2000 metų tiems, kurie buvo labai arti Kristaus, jis išlieka iki šiandien ir visada išliks, kol tikintieji Kristaus bažnyčia bus šioje žemėje. Dabar, kam ypatingai pavojinga, nu, va, tokie dalykai, sakysim, tas noras būti vertintam, pripažintam, tai būtent tiems, kurie pasišvenčia, tarnauja, būna ištikimi daug metų ir didesniuose, ir mažesniuose dalykuose. Ateis brolių kaltintojas ir sakys, va, žiūrėk, kiek metų tu tai tą darai, o tavęs nepastebi, o tau nieko tokio atskirai nepasiūlo. Tai yra labai toks slidus dalykas. Ir iš tiesų, Kristus turi atsakymą, sako, o tu ir nesiek. Jeigu Dievo tėvo numatyta, tu turėsi tai, jeigu ne, vadinas ne. Bet sako, tai kaip aš tada, ką aš? Raštas nedviprasmiškai tiesiai sako, kad kiekvienam už darbą, patarnavimą, už kiekvieną darbą bus atlyginta. Ir jis nekalba apie šičią, apie žemišką gyvenimą, jis kalba apie dangų, amžinybę. Sako, tau bus atlyginta, tu nesi nuvertinta arba nuvertintas. Bet jeigu tu atsiimsi atlygį čia, pripažinimą gausi čia, vertinimu susimsi čia, ten nebus nieko. Nu, aš kažkaip man vis iškyla, gal truputį toks keistas bus posūkis mano, bet jau ne vieną kartą yra iškilę toks juokingas, humoristinis palyginimas, ką reiškia būti neįvertintam. Tai prisimenat, kas iš tų vyresnių, vat, mūsų kartos, ne, gal, nežinau, iš tų jaunesnių, vat, vaikinai, merginos, gal esat irgi žiūrėję, toks animacinis filmas būdavo Na palauk. Ir ten vienoje serijoje buvo, kai vilkas bėga per pležą su tokiais šeimininiais, jie tokie rūžavi su tokiom gelytėm, tokiam ramunėlėm. Reiškia, tai kažkaip man vis tokia asociacija, kad viešpatė, neleisk tavo akivaizdoj stovėti tik su šeimininiais. Ta prasme, nes tu viską atsiemi jau čia. Tą pripažinimą, vertinimą, pozicijas, ta prasme. Nu, jeigu jums įmanoma įsivaizduoti, tai sakau, aš linkiu, kad mes nestovėtumėm tik su apatiniais. Nes viskas čia atsiimta. Žmogiškai prigimčiai yra labai sunku. Labai sunku, labai daug pykčio, labai daug nervų iš tikrųjų. Vyksta tarp tikinčiųjų daug nesusipratimų, konfliktų, įsižeidimų, būtent va dėl šito. Taigi, ar žmonės visada taip jau blogo, nu, tu nori, va sako, ar tai yra taip jau blogai? Nes tuo labiau, kad aš sakau, kad pripažinimas yra bazinis dalykas, ne? Žmogaus gyvenime vienas iš bazinių, kad tave turi įvertinti, kad tu sugebi sprendimus daryti, kad tu tau reikalingi kažkokie kiti dalykai, kad tu pasieki darbe kažkokią ar ne ten, sakysim, poziciją, tu išsilavinęs ar geras darbuotojas tiesiog esi, mama, tėtis, ta prasme, tai yra normalu turėti tą vertinimą. Bet problema kyla tame, kad kuo daugiau ar ne, gyveni ir tarnauji Dievui ir žmonėms, tuo daugiau tu sukaupi patirties.
iš tiesų, kurie nori pasidalinti mokydamas arba vadovaudamas. Ir aš tas yra vienoje vietoje, tikrai žinau, gal ir daugiau yra, dabar nepamenu, yra vienoje vietoje Naujam Testamente sakoma apie tai, kas nori vadovauti, gero trokšta. Nu, ta prasme, tai nieko tarsi nėra blogo, ar ne? Arba, sakykime, mokytojams, kas moko, tegul moko su švaria širdim, taip toliau, bet yra ir įspėjimas. Atsiminkite, kad tų, kurie moko, laukia griežtesnis teismas. Viešpats, jis visada įspėja žmogų, sako, taip, iš esmės gal tu nori ir neblogo dalyko, bet tu turi tai daryti tik tokiu ir tokiu metu, tokiom ir tokiom, su tokiom sąlygom. Ir įspėja, ko saugotis, ar ne? Jei tau nėra leidžiama arba nebeleidžiama turėti valdžios, kažkokios pozicijos ir tu nuliūsti savo vidui, tai yra tau signalas, kad tu gali būti troškai pripažinimu. Bet bėgai ne dėl žmonių ir ne dėl Dievo. Dabar suprasti, ar mano pripažinimas, noras būti vertinamam ir pripažintam yra teisingas, ar tai jau čia noras siekis bet kokiu atveju valdžios troškimas, gali tik tu žinot ir Dievas. Nebent tai yra taip stipriai tavo gyvenime išreikšta, kad jau visi aplinkui sako, klausy, gal tu, liaudiškai pasakysiu, stabdyk arklius. Tu prasme, tau netrodo, kad tu čia per daug. Ta prasme, va tada įsiklausykit, reiškia, jūs kažkaip netaip žmonės mato, tu greičiausiai kažką netaip darai. Arba tu savy tikrai pagalvok, o kas būtų, jeigu aš prarasčiau? Va tai, ką aš turiu, tiek laiko, aš dėjau jėgas, laiką, pastangas, tikrai nuoširdžiai tarnavau, dirbau ir staiga ops ir netenku. Ar nepasipiktintum? Čia yra labai svarbus dalykas, labai, labai slidus. Nes pripažinimas, turėdamas tokį efektą kaip valdžia, jis labai panašus ir kartais netgi gali supanašėti visiškai į išdidumą. Nors tai yra du skirtingi dalykai, bet labai galimas dalykas, kad taip gali atsitikti. Noriu pasakyti, nežinau, čia gera, bloga naujiena, gal ir negera mums žmonėm, kad didelė dalis tikinčiųjų šiame žemiškam gyvenime nebus pripažinti kitų tikinčiųjų ir atlygio jokio negaus. Taip kad, jeigu jūs norit kažką daryti dėl Dievo ir žmonių, čia jums žodis. Tai va. Bet žinokit, tai taip gerai išskalauja nuo visokių negerų motyvų. Aš ant save žinau, pagal save. Iš tikrųjų, tai taip gražiai, taip išsijoja tave. Ir paskui tau tik tai lieka nuspręsti, o tu nori eiti toliau, nori tą daryti arba na. Ir žiūri, dėl ko? Dėl ko nori? Taigi, kaip čia šiek tiek irgi toks nuokrypis šiek tiek nuo temos, bet ir į temą tuo pačiu. Taip kaip bažnyčios, kurios neturi tokio išbandymo, kad narių tarpe būtų daug turtingų materialiai žmonių, jos nepatenka į labai daugumą sunkumų. Jo, čia yra toks momentas. Taip ir mūsų gyvenime mes nežinom, kad kai kurie gal dalykai mums neduodami todėl, kad mes galim net laikyti. Kristui visai nesvarbu, kad tu kažko nepadarysi, jam svarbu, kad tu išsigelbėtum, jis dėl to numirė. Ir bažnyčia, kaip bendruomenė, yra svarbesnė. Tegu jin biški tokia paskurdus būna, beskaičiuojanti pinigėlius. Bet gali būti, kad Dievo sprendimu
jis neleidžia ateiti tam tikriems žmonėms į bendruomenę, nes bendruomenė net laikys. Taip kad tas pats yra su pripažinimu. Pripažinimas, pinigai labai vienas ar tik kito. Tiksliau, tiek tas turi valdžią. Labai didelę valdžią. Ir tu pradėjęs tikrai švarę, gerą širdim, tu gali labai, labai nuslysti. Štai kodėl bažnyčiose yra labai nedaug turtingų žmonių. Nes tai yra labai sunku. Mums atrodo, kokie čia sunkumai. Bet jeigu žmogus pasiturintis nori išlaikyti švarę širdį, labai sunku. Taigi taip ir čia dėl pripažinimo, ar ne, dėl savęs vertinimo. Einant link galo pamokslo, noriu pasakyti, priminti jums Evangelijos esmę. Kokia prasmė, kaip tikinčio, išsigelbėt ar ne, iš galimos pražūties ir gyvent su Dievu amžinybėje. Iš tiesų tai ir yra svarbiausia. Ir taip pat plius raštas sako, kad mes sukurti geriems darbams, už kuriuos mums bus atlyginta amžinybėje, bet ne žemėje. Taigi, iš tiesų, ta žinia yra mums turėtų būti labai svarbi. Antraip nenubėgsim iki galo. Nepavyks mums tada sekti Kristaus iki galo. Nes tiesiog tau atrodys, kad tu visą darai be reikalo, tuščiai. Bet tu kiekvieną kartą, jeigu ateina į tavo širdį, panašus jausmas, panašios mintis, tu turi pakelti akis. Ko tu iš tikrųjų, dėl ko tu tiki Kristum, dėl ko tu įtikėjai. Vėl žiūrėk į viršų. Daryk dėl Dievo. Šiaip daryti, kad daryti, tai mes visi ką nors darom. Bet daryti dėl Dievo, tai reiškia nelaukti atlygio. Labai sunku žmonėms tai padaryti. Nu, gal jūs optimistai, man pavyksta, bet procentaliai labai mažai. Nes jeigu pradedi kapstyti savį, pasirodo, o ten, va, tam kampe buvo kitas motyvas. Visai tai ne dėl Dievo. Tai užtat užbėgti tam už akių, tom klaidom, Kristus sako, ne, jis aiškina, sako, ne taip turi būti tarp jūsų. Dar kartą paskaitysiu. Jėzus pasikvietęs juos pasavę tarė, jūs žinote, kad pagonių valdovai jiems viešpatauja ir didėja juos valdo. Tai reiškia pripažinti žmonės. Pasakiau iš viršaus. Nu, geriausio atveju tiesiai, su pirštu. Bet tarp jūsų taip neturi būti, kas iš jūsų nori būti didžiausias, tebūnie tarnas. Ta prasme, kuo daugiau nori pasiekimo Dieve, tuo turi teisingesnį tavo motyvai būti, tavo darbuose, geruose. Todėl galiu pasakyti, kad tavo vidinių skausmui ne bažnyčia kalta dėl tavo vidinių išgyvenimų. Nesvarbu, kokioj bendruomeniai būtum, visai nesvarbu. Bet problema yra tavy. Išsikreipė vaizdas, nebe to nori. Kažką praleidai. Greičiausiai nori labai būti pastebėtas, vertintas per daug arba nelaiku. Dabar iš psichologinės pusės pasakysiu taip, yra dvi žmonių grupės, kuriom yra būdinga itin stipriai. Mums visiems yra būdinga ir tai yra normalu. Ir tai reikalinga iki tam tikros ribos. Čia aš kalbu apie bažnyčią. Bet ypatingai dviem grupėm išryškėja. Viena grupė, kada nuo mažens labai trūko vertinimo, teigiamo, teisingo iš artimųjų. Ir žmogus turi tokį didelį poreikį
Ir kada įtiki, kai žmogus tampa tikinčiu, jisai nesąmoningai trokšta to, jam tai labai svarbu. Aha, vadovas, pastorius taip pasakė, ne taip pasakė. Mano grupelės lyderė tą padarė, o kitiem, o man vad nepadarė. Jis ypatingai jaus tokį skausmą, ypatingai jautriai reaguos. Jeigu, reiškia, tas nepamatymas, ignoravimas, nepripažinimas, kitaip tariant, nevertinimas, jis ypatingai jausis tam žmogui, kuris ir taip mažai jo gyvenime gavęs. Todėl vienas kitą pagarbiai vertinti, tai yra kaip antibiotikai sergant kokiu nors infekcija. Tai yra labai gerai, kad mes vertinam vieni kitus. Nebijokim sakyti, ką tu matai teigiamo, kad tai nebūt, bet tai turi būti ne falšas, tai turi tikrą, kad iš tikrųjų, nu, kad tu esi va toks arba tokia, nu, iš tos pozityvios, geros pusės. Mums kaip žmonėm to kaip oro reikia. Bet šitie žmonės, jeigu tu toks žmogus esi, tu jauti, kad toks esi, atsimink, tu pakliūni į tą kategoriją, kuri gali labai stipriai suklysti, kaip Jonas ir Jokūbas. Jie išliko paštalais, Dievo pašaukimas nepasikeitė. Jie sumokėjo didžiulę kainą, jie pasiaukojo iki mirties. Jie baigė savo bėgimą pagal Dievo planą, bet jie darė irgi klaidas. Reiškia, ir mes darysim klaidas. Ir viešpats, tu neturi nusiminti dėl to, nu va, tai aš va, tu, nu tai supratai ir pirmin, toliau. Nenusimink, nenuleisk rankų, toliau eik. Aišku, tai nereiškia, kad tu turi būti ten, kur tave nu, iš vis niekina galbūt. Tu neprivalai būti tenai. Tu toks pat brangus žmogus, kaip ir visi kiti. Todėl raginčiau, jeigu vieta, kurioje tu esi, sakykim, tu jauti, kad nu, ištisai taip netgi savotiškai, specifiškai, tyčia, tu esi žeminamas. Gali būti, kad tau atėjo laikas, pasižiūrėk, gal kiti žmonės yra šalia, prie kurių tau reikia būti. Tu ne šiukšlinė, ant tavęs neturi į tave mesti visas šiukšles. Čia tas, kad nebūtų kito nu, kraštitinumo. Darykit su manim, ką norit, o aš ne visada reikiu tos aukos, tokios aukos. Ir taip pat yra labai stiprus, kaip pasakyti, pripažinimo ieškojimas pas visai kito tipažo žmonės. Tai yra pervertina save. Labai yra žmonių grupė, jos bažnyčiose paprastai tų žmonių nėra daug. Tai yra labai nedaug žmonių. Čia aš aplamai kalbu, aš abstrakčiai, aš nekalbu apie mūsų bendruomenę, šiaip bendrai apie tikinčiuosius Kristaus bažnyčiai, kad kurie pervertina save. Faktiškai be išimties visi patenka į išdidumą. Visi beveik. Tie, kurie pervertina save. Tai tie lygiai taip pat sieks pripažinimo bet kokią kainą. Čia gelbsti, jeigu bažnyčia nėra kažkom išsiskirtinė. Sakau, kiekvienas, sakykime, mums atrodo neigiamas reiškinys atneša pliusų. Paprastai tie žmonės bažnyčiose neišlieka, jeigu jiems yra nesuteikiama valdžia arba kažkokia pozicija. Tai bažnyčia išgelbėja mano iš didžiųjų. Bet tai nereiškia, kad jeigu tu esi toks truputį žmogus, nu, vis kars nuo kartą pervertinanti save, tai atsimink, labai saugokis, nes tu irgi trokši pripažinimo. Reiškia, du kraštutinumai. Savęs nuvertinimas labai yra pavojinga ir savęs pervertinimas yra labai pavojinga. Bet abiem grupėm yra būdinga pavydėti kitiems. Pavydas. Jeigu turi daug pavydo arba kažkokioje srityje, tu turi kažkokioje srityje pavydą, atsimink, šitoje srityje tu trokšti pripažinimo bet kokią kainą. Ir realios situacijos tu nematai. Mhm. Tai iš tiesų,
Jeigu tu žiūrėsi ne į žmonės ir darysi tai ne dėl, pirmiausia, ne dėl žmonių, o dėl Dievo ir po to tik dėl žmonių, tu išvengsi daug bereikalingų vidinių kančių. Tiesiog bereikalingos jos. Gal tokį šiek tiek niuansą pasakysiu, kad tai, ką aš dar kartą pasikartosiu, tai, ką aš kalbėjau, tai yra svarbu Kristaus bažnyčioje, mums kaip tikintiesiam. Bet ne visada tas pozicija galioja pasaulyje, ten, kur mes dirbam. Jeigu tu esi tikinti žmogus, turi kažkokį versliuką, verslą, tai ne visada galios tau tam tikrais momentais, nes kitaip tu jo tiesiog negalėsi išlaikyti. Tam, kad turėti kažkokį verslą, jeigu tai verslas ar ne, tau būtinas pripažinimas savo konkurentų, partnerių, dar kažko, kas tau reikalinga. Bet čia yra visai kita tema. Tiesiog noriu šiek tiek jums tokį pasakyti pastabą, kad tai, ką aš sakau, yra būdinga bažnyčiai. Dabar tai sakysi, oho, tai kaip čia aš dabar tada bažnyčioje, aš turiu būti vienas, o pasaulyje kitoks. Ne, jeigu tu, kaip tikintis, saugosi savo vidų, žiūrėsi, dėl ko trokšti tų ar tų dalykų, dėl ko nori būti vertintas ir įvertinta, jeigu tu tą darysi bažnyčioje, tu suprasi, kaip elgtis ir už bažnyčios ribų. Tam Dievas davė mus savo dvasį. Tiesiog tu jausi savo vidui. Daug tokių niuansų. Šitam reikia šitą dalyką daryti, šičia nereikia. Čia reikia šitaip, o čia reikia kitaip. Niekas nepasakys jau šitoj vietoj. Todėl iš tikrųjų tas, kuris praktikuoja gyvenimą su Kristum, vienoje srityje, sakykime, tai tebūna toj bažnytiniam gyvenimui, jis tą be jokios abejonės nesąmoningai pritaikys ir kitur. Tiesiog atskirs, kas ir kur yra gera ir bloga. Bet pradėkit gal pirma nuo bažnyčios. Mhm. Na ir iš romiečiams pabaigti noriu tiesiog perskaityti rašto vietą. Romiečiams 12, nuo 1 iki 3 eilutės perskaitysiu ir paskui nuo 16 iki 21. Dievo gailestingumu aš prašau jūs, broliai, čia Paulius rašo, aukoti savo kūnus kaip gyvą šventą Dievui patinkančią auką, tai jūsų sąmoningas tarnavimas. Ir neprisitaikykite prie šio pasaulio, bet pasikeiskite, atnaujindami savo protą, kad galėtumėte ištirti, kas yra gera, priimtina ir tobula Dievo valia. Būkite vienminčiai tarpusavyje. Negalvokite apie didelius dalykus, bet sekite nuolankiaisiais. Būkite išmintingi, nebūkite išmintingi savo akyse. Čia svarbu. Būkite, reiškia, negalvokite apie didelius dalykus, bet sekite nuolankiaisiais. Nebūkite išmintingi savo akyse. Niekam net mokėkite piktų už piktą, rūpinkitės tuo, kas dora visų žmonių akise. Kiek įmanoma ir kiek nuo jūsų priklauso, gyvenkite taikingai su visais žmonėmis. Nekeršykite patys, mylimieji, bet palikite tai rūstybei, nes parašyta, mano kerštas aš atmokėsiu, sako Viešpats. Todėl, jei tavo priešininkas alkanas, pavalgydink jį, jei trokšta, pagirdik jį, taip darydamas, tu sukrausi žaryjas ant jo galvos. Nesiduok pikto nugalimas, bet nugalėk piktą gerumu. Tiesiog vat, šita vieta irgi gerai labai suveikia, kai jautiesi išbalansuotas ir atrodo, nu žinai, toks čia ir gyvenims, varai. Ir atrodo kažkaip toks niekas nemato, niekam neįdomu. Tai va šitos rašto vietos labai tinka tau atstatyti, tavo vidui. Tam, kad suprastum, kad
tu darai dėl savęs ir Dievo. O žmonės, tada žmonės. Pirma Dievas, o paskui žmonės. Sumaišysi, pasisprogdinsi. Perkeltinė prasme. Nes tau bus svarbi žmonių nuomonė. Labai. Tik antroji vietoj bus Dievas. Užtat aš taip sakau. Pirma Dievo nuomonė. Ieškai rašto vietų. Dieve, gelbėk, nebegaliu su savim susitvarkyti. Gavai žodį, tada ateini šypsais. Ta prasme, iš tiesų aš linkiu va tokio, nu, vis dažniau patirti va tą poziciją, kaip tikinčiam žmogui. Išlaikyti labai sunku pastoviai tokį, čia tada turi tobulą būti. Bet karts nuo karto ir vis dažniau. Žinot, būna kartais, eh, viešpatė, kaip gerai pasirodo, į dag tokia gera galėjau pabūti. Iš dūšios, ta prasme, iš tikrųjų. Tai vat aš linkiu tų tokių džiaugsmų vidinių, patiriant, kad ir tau patinka, ir viešpačiai patinka, kad ten taip, nu, faina, švaru. Iš tikrųjų, vat tokių dalykų patirt kuo daugiau. Ir jeigu tu žmogus jautiesi, kad, nu, man taip toli dar iki to švaros, jaučiuosi nuodėmingas, nuodėminga. Niekas nepasikeitė, tu taip pat prašyk Dievo, vėl eik pas jį, eik atgailauk ir sakyk, Dieve, aš jaučiu, kad yra taip mano gyvenime. Aš žinau, kad mano motyvai tokie, to nokie, nėra jie geri. Padėk, pakelk mane, nuprausk savo sūnaus krauju iš tiesų. Viešpatie Jėzau, vėl kartą, dar kartą sakau, tu mano viešpats, tu man padėk, tu esi mano mokytojas. Savo mokinius mokiai, bardavai, rodydavai, išeiti, man parodyk išeiti. Tiesiog būk savim, ta vidinė būsena tokios neprarask taip, kaip pradžioje įtikėjimu. Vėl prašyk ir kreipkis į Dievą pagalbos. Tai tokia buvo žinia, tokia mano, taip norėjau pasidalinti šiandieną, ačiū už kantrybę, ištvermę. Ir dar kartą noriu palinkėti, kad viešpatės ramybė būtų su jum. Amen.